Labas vakaras, sveiki atvykę į Jonavos areną. Šiandieną Citadelė Karaliaus Mindaugo taurėje ketvirtfinalyje susitinka Jonavos Sybet ir Kauno Žalgiris. Tai yra pirmosios tarpusavio rungtynės. 80-86 ir ten rimtai kybo į lentapus. 3 taškai pataiko Latvis, daug kritikos. Oi, geras perdavimas buvo, bet kaip apsigynė Milaknis. Kauno Žalgiris antradienį pralaimėjo. Dar vieneris Eurolygos rungtynės nusileido Müncheno Bayernui Jim Milaknio. Pasinaudoja Žalgirio veteranas. Labai solidžiai rungtynių pradžioje atrodo Kuzis, čia Latlenas Andersonas iš viršaus grūdo. Kamuolį Simo įveikė kauniečiai. Seniau atrodydavo, žiūri Kauno Žalgirio rungtynės ir tikrai jis yra bus, kai baigsis. 3 ir pražanga. Puikiai numestas kamuolys Lekavičiui, iš toli 3 taškai. Lekavičius numestas kamuolys Jankūnui, vėluoja prie jo Laklainas Andersonas ir įsūdo 3 taškus. Na jau ir Eurolygoje varžovai puikiai žino, koks yra Nybo. Strelnikas yra 3 taškai šiandieną. Stadijoje. Na taip, tuo pat atsakomosios rungtynės jau nebeturėtų tiek daug įtakos, 3 taškai. Laklainas Andersonas. Šiame amžiuje vos sulaukti gero žodžio iš trenerio, iš karto kitos rungtynės gali būti prastesnės. Čia geras perdavimas ir kalniečių lygis Vilniuje. Na, grįžtant čia įvykis Jonavoje, fantastiškas tiesiog žalgiriečių pataikymas iš toli, pirmojo dvigubą. Na taip, viena kita vieta tuščia, bet tai yra tik tais maža smulkmena. Lekomas 2 taškai kamuoliai, 2 blokai. Kuzys, galbūt dabar pavyksta pagaliau pataikyti. Lekomas tęsia savo gerą pasirodymą šiose rungtynėse. Toliau ieško Mikėlį Krepšio, Lekavičius, Vepteris, laisvas, iki jo artimiausio žmogus versi nutolęs nuo menulio, 3 taškai. Šaulys iki galo, kaip dabar gerai sužaidžia Evaldas. Lekavičius, Zdanavičius ginasi prieš jį, palygalinė linija, perdojimas Lukošiūnui, 3 taškai. Lekomas pataikė. Jau 8 pražangas yra išprovokavęs jis. Pagrybau, 2 taškai. Nevaržovas toje situacijoje, Virginijus Šeškui. Lakščiosas Nybau. Puiku, mentas kamuolys Evaldo Šaulį. Šis iki galo, ir čia 2 taškus. Sudėtingas Evaldo Šaulio metimas. Gerai, uždarė Šaulys Milaknį čia kampe. Dar suspėja atlikti metimą. Na ir aišku, čia galima būtų sužaisti iki galo, perimtas kamuolys, Šaulys susirena, yra, pataiko Evaldo Šaulys. Tad, po pirmųjų serijos rungtynių, 75-86.